Šiandien čia Lietuvos krepšinio lyga, šiandien čia Kauno Žalgiris savo žiūrovų akivaizdoje priema vienus iš turnyro outsiderių Kėdainių Nevėžio krepšininkus. Ir nemažai legionierių yra Nevėžio komandoje, iš jų nemažai tikimas. Puikiai pick and roll, puikiai moka išnaudoti progas, atlieka greitai metimą po užtvarą, leidęs iš karto po užtvarą žemyn. Daug laisvės, daug galimybių demonstruoti, ką jie sugeba, Andersonas ir atsarginių žaidėjų suoreliai. Vienintelis dalykas, kuris galbūt žaidėjų interviu. Po Žalgiriui, atrodo, jau pavyko perimti kamuolį, nepavyko to išnaudoti, čia puikiai išnaudoti. Vienas iš pavojingiausių žaidėjų visai Lietuvos krepšinio lygoje. Vienas daugiausiai patirties, tai visiškai neliko, nors pirmas gynimas buvo visai įdomus. Na, pažiūrėsime, kaip bus šiandien. 21, 4, vienu. Daug savo 15-10 minučių. Okay. Jaunas, bet dar tau ir savotiškai papildomas toks spaudimas ir dėmesys iš čia ir vėl. Aišku, jie ne visada skrieja krepšį. Lekavičius gerai mato komandos draugus po krepšiu. Čia dar suveikšta kamuolys. Tas dalykas, kaip jie krepšį, kaip ir savo šansų pasimokas. Čia Lekavičius. Na, čia kamuolių klaidų virtinė. Tiesiog pasipila Artūras Miloknis iš viršaus. Antra pusė, jo Nevėžio tikrai tokia silpnoka. Tiesa, toks žaidėjai, tai yra viso labo tikrai 15 žaidėme, kas svėlesnis nei priekį, o tai yra vertinis Nevėžiai panaikinti tokį panašumą, kuris tiesiog kosmiškai savo varžovas paspaudžius, vos neperimo kamuolio, Lekavičius, uai, koks perdavimas! Ir jis taip pat geriausiai kovojo komandoje po krepšiais, jo sąskaitėje būtų komandė. Matė, kad dar kas Leonardas Lekavičius nepataiko iš toli greitą, tokia labai geras perdavimas ir čia jau bus kažkai krepšių kitokius metimus. Nepaisė to, kad Laknis. Antūras Laknis rodo irgi. Šitas matot Nevėžio kūrį grįžtės. Oi kaip gražiai, oi kaip gražiai. Tribūna čia jį gražiai. Oi kaip gražiai. Per NBA žaidimo kompiuterinį galima tokius metimus nebemesti. Greitą ataką, du taškai. Pinigai Žalgirės kitrius užtaukus išvarti. Oi, aptokas viena ranka. Skriuokti, Žalgirio, Nevėžio 17. Yra tiesos, čia Kariniauskas iš to krepšio. Antsas greitą ataką, kur šiandien Žalgirio surengėlė tiek jau daug geras perdavimas, geras blokas, bet čia jau du. Žalgirio buvo blokas, bet dabar. Gerą kovo, galbūt ir žiūrovams dabar Lekavičiaus perdavimas, Ulanovas ir 2-1. 99-52, tokių rezultatų Žalgiris įveikė Nevėžį.